Kad įsitikintume patys, kad įrenginys tikrai veikia, nusprendėme atlikti eksperimentą. Vieną užėjimą darysime naudodami krosnį įprastai, o kitą įjungdami į krosnį integruotą klimato kontrolės įrenginį Saunum. Abiem atvejais skaičiuosime, kiek samtelių vandens užpylėme ir pasidalinsime savo pojūčiais. Eksperimente dalyvauja Zen miško pirties šeimininkas Linas Ryškus, profesionalus Lietuvos kickboksininkas, daugkartinis įvairių turnyrų ir čempionato prizininkas Sergej Maslobojev, pravardę Kuvalda, Saunum atstovas Lietuvoje Valdas Jankauskas ir profesionalus pirtininkas Albertas Kašėta. Kadangi pas mūsų pirtyje yra kieti vyrai, mes ekstremaliai bandysim garą. 7, 8, 9, 10. Na ką, 11 samtelis šiame užėjime, bet man kojo šalą pakol kas. Pažiūrėsim, kas bus toliau. 12. Na ką, galima tuzinas, 13. Na ką, 14 santus, 15, 16, 17, 18, 19 ir 20. Sako, vyrai, parėjo. O. Įėjo. Bet maloniai tu kas, jo? Pirštukai nedėka, o taip duosi gero. Man biškai pano ties eina jau. Eina, eina, eina. Gal šitam kape klimatas kitas. Tikrai geras garas, nėra baisiai aštrus. Maloniai taip nukaitina, bet priekaištas vis tiek yra vienas, kad šiek tiek kojas jaučiasi. Nėra taip, kad jos super šaltų, nes jos dabar nėra jų apačiūtėm prie žemės, bet kad jos išiltų, tai kojas tai tikrai nėra išilusios. Man viskas tvarkoj ir šitaip, tikrai viskas tvarkoj, bet man ne dėl to, kad koja šala, aš noriu kvėpavimo daugiau. Man tiesiog vat, beveik vis, nors čia mes specialiai padarė cirkuliaciją nuolatinę, dėl to labiau pilt reikia. Uždarose pirtyse čia tau užtektų 10 santelių, tu reikia 20, bet man oro trūksta, kada tas saunimas man ir daugiau oro jisai paduoja, nes oras tas yra pačioj, tas gaivusis oras, jis jį paima iškės ir traukia, tai man daugiau norisi degonės, dėl to aš galiu ilgiau užbūt. Ja, man truputį per karštą. Aš nesu taip įpratęs. Šiaip gera. Galiu ištverti. Bet jau reikia truputį pakentėti. Buvo užpilta 20 samtelių. Bet viršiniai daly tikrai, nors ir garą nuleidinėjau, jaučiasi jo kaip ir užteko, bet aš jau jaučiu apatiniai daly prie mano kojos praktiškai šaltos. Norėtųsi, kad ten būtų šilčiau ir labiau pasiskirstų tas oras, aišku. Bet dėja yra kaip yra. Na ką, baigėsi antras užėjimas, einam palisėti. Trečiam užėjime bandysim klimato kontrolės įrenginį.